buvome laimingi ir mes, nes drauge turėjome savo vantas, mano puskės. Taip, taip, atsivežėme iš Lietuvos ir mėgavomės ne tik suomišku garu, bet ir lietuviškų vantų kvapais. Gavosi fantastinė simbiozė. Geras žodis net vantai. Lietuvius be vantai, net ir čia, kur neleidžiama buvo, į tai mes atsivežėm panaudojomės. Ir tik tai truktų, kad būtų platesni gultai, kad mes galėtumėm normaliai paguldę žmogų. Prieiti prie jo, išvanuoti, sušildyti. Dabar turim tenkintis tais suoliukais. Bet lietuviai taip prisitaiko. Lietuviai visur gerai. Svarbu, kad būtų pirtis. Suomiai irgi naudoja vantas. Ir mes galim pasigirti ne tik savo vantom, kurias atsivežėm pakvepuoti, bet suomiai irgi taip pat naudoja vantų. Jie turi irgi įvairovę. Kažkokie tik tais truputėlį gal mažiau naudojasi negu mes, nes mes truputėlį turtingesni gal tam. O suomiai turi ne tik jūrą, bet ir gerą garą. Suomiai naudoja vantas ir jie sako, kad į pirtį eiti su vanta geriau negu eiti be vantos, bet paprastai jie naudoja tik tai beržinės vantas, nes daugiau kas jos netaip ir daug kas auga. Na, dar kartais kadaginės vantos būna, bet jie naudoja tas vantas truputį kitaip negu mes, nes mes naudojamės daugiau garo įvaikyti, garo atnešti. Suomiai jas naudoja kaip plošinės, kaip kempinės kūnui patrinti, pašlepsėti. Ir suomiška vanta vadinasi vichta. Ir turi ir tokį žodį vanojimas, vichtaminam. O šiaip tai tiesiog paprastas berželis yra tas, ką suomiai naudoja pirtyje. Nors yra tekę matyti, na, šį kartą tai kažkaip neradau tos parduotuvės, bet esu mačiusi plastikinę vantą. Tai yra toks baisus dalykas, patys suomiai sako, kad tokį daiktą gali tik švedai sugalvoti. Nu, kaip visi kaimynai vieni kitus pašiepia. Ta vanta iš tikrųjų gaminta Švedijoje, kainuoja beveik 50 eurų. Na ir tai yra tokie plastiko juostelės su dar spygliukais. Suomiai, kurie bandė, sakė, tai yra baisus kankinimo įrankis. Bet tai yra baisiai higieniška, kadangi pirtyse paprastai, na, viešuose pirtyse retai leidžiama naudoti vantas, nes yra, reikia valyti, reikia visą kitą, aišku, ten suomiai pyksta, kad tai yra daroma. Na, bet čia tokie kaip ir kompromisas sugalvoju, kad tie suomiai, kurie bandė, sakė, daugiau to nemori ir tai yra baisus dalykas. Vis dėlto geriausia yra natūralus dalykas, geriausia yra tikras dalykas. Na ir suomiai tikrai pavyzdžiai šiek tiek žiūri mus, kad mes turim tų vantų įvairovę. Ir kai turim, tai aišku ir naudojam.